Sveiki, trečias įrašiukas šiandien per dieną. Tai va, visgi pradedu temą, nežinau, jeigu jums patiks, darysim rimčiau. Tai va, įvedžiu, tema tokia, kas yra žmogus ir žmogiškumas, ar žmoniškumas. Tai va, įsivedžiau, kas yra žmogus Wikipedia LT. Tai va, čia yra dvikojis primatas priklausantis humanoidų šeimai ir žinduolių klasei. Iš kitų primatų išsiskiria stačia laikysena, vaikščiojimu dviejomis kojomis, nu, po to didesnių smegenų turi ir gebėjimo abstrakčiai mąstyti. Protingo žmogaus prisitaikymo prie aplinkos pagrindinis būdas yra ne biologinis, o kultūrinis. Prisitaikymo prie aplinkos. Na ir tokiam stiliui. Dabar apibrėžimas toks, kad čia yra smegenų plovimas, aš pasakysiu. Arba nežiniuko abstraktus mąstymas, kas galėtų būti dvikojis primatas. Nu, čia kažkas tokio. Nežinojau, kad prisitaikymo prie aplinkos būdas yra ne biologinis, o kultūrinis. Bet jeigu įsivaizduokim taip, sakykim, kaip būna filmas, jau plaukia, bumpt į negyvenamą salą ir tu atsibundi negyvenamą salą. Tai supranti, tu prisitaikai ne kaip primatas, tai yra ne kaip misti norinti žinduolis ar būtybė, bet tu taikaisi kaip kultūrinis asmuo. Tai ką tu darai, vat, išlipęs į negyvenamą salą, tai pagal juos tu pirmiausia eini kultūriškai kultūrintis, ieškoti kultūros. Nu, vienu žodžiu, nu, smegenų nebuvimas. Aišku, čia dabar klausimas visiems. Kas yra žmogus? Čia pirmas klausimas. Jūs atsakysiu vėliau. Toliau. Kas yra žmoniškumas? Čia yra du, kaip sakant, išsišakoja. Yra pasakymas liaudiškas žmoniškumas ir žmogiškumas. Tai yra, taip irgi primečiau, pasirodo, tai visgi yra du skirtingi dalykai. Kuom jie skiriasi, junkit logiką, mąstykit. Kitas įkia, apie tai pašnekėsim. Dabar čia buvo žmogus, dabar žiūrim, kas yra įvedžiau žmogiškumas. Tai čia apibrėžimo konkretaus, kas yra žmogiškumas, nėra. Yra tik tai dievažmogis, apie Jėzų šneka, Nürnbergo karo nusikaltimo tribunolas, Werner von humanizmas tokio tipo. Tai dabar sakykit man, vat, mes turim. Visi žino, kad yra pasaulyje, nu, Europoje, kiek žinau, kaip tenai vadinasi, žmogaus teisų teismas ar kažkas tokio. Ir dažnai minimas, kad vat, karo nusikaltimai žmoniškumui. Tai jeigu mes nežinom, kas yra žmoniškumas, tai ką ten dar, už ką ten teisė, paaiškinti. Kas tada nustato, kas yra žmoniškumas? Ar taip, kaip dabar nori pilietybės įstatymą vartyti, Seimas skersai išilgai, kaip nori, nes nori, nu, tokias galias įgauti. Dėl to dabar konstitucinį referendumą, nu, kaip vadinamą referendumą, ten, sakyčiau, tie biuleteniai, tai apklausa yra. Ir va, tokiam stiliui viskas daroma. Tai biški kažkam su logika netvarkoj, kiek matau, nes visi kovoja, nori žmoniškumo, bet apibrėžimo jo tikslaus nėra. Nori, nu, paaiškinti, kas yra žmogus, apibrėžimo tikslaus nėra. Ar esą, dabar nevedžiau, bet anksčiau gerokai esu vedęs. Demokratija. Ir žinot, apibrėžimas yra tokie ten abstraktus apibrėžimai, kad tu gali vartyti tą savoką, kaip tu nori. Nu, ta prasme, kai tie, kas valdo viską, tai gali ją vartyti kaip nori. Dėl ko
Visą laiką demokratija linksniuoja ir linksniuoja. O jos kaip nėra, taip nėra. Dėl ko? Dėl to, kad su įstatymu gali vartyti kaip nori, nes tikslaus apibrėžimo nėra. Visiems aiškina, kad demokratija tai, kaip sakant, lygybė. Bet tokiu atveju, jeigu tikrai lygybė ir visiems viskas vienodai, tada paaiškinkit. Yra, nu, suprantat, kas yra blogas žmogus ir kas yra geras žmogus. Ir gaunasi, kad jiems viskas turi būti vienodai. Pagal statymą vienodai. Negalima vieną išskirti kitą, nu, kaip sakant, vieną išskirti kitą, ne, ten vienam taip, kitam taip. Koks tikslas to? Nu, čia yra niuansas. Tai va, šį sykį tiesiog tokių mislių jums daviau. Nykštukus spauskit, rašykit, prenumeruokit. Galima tą temą šnekėti. Jei jums bus įdomi tema, pratęsim. Neįdomu, nu ką darysi. Neįdomu, tai neįdomu. Neklausykit, išsiprenumeruokit, jeigu aš jau toks nuobodus. Jeigu ne, rašykit. Iki.